Sveiki gyvi Lietuvos futbolo su Nerijum Kesminu žiūrovai. Mūsų laida Laisvės TV platformoje per YouTube. Pasirodo jau penktą kartą šiais metais. Ir penktą kartą šiais metais aš, sporto žurnalistas Evaldas Galumbauskas, su gerbiamu sporto žurnalistu, žinovu, ekspertu ir komentatorium Nerijum Kesminu, kalbėsimės apie Lietuvos futbolą. Mūsų laida buvo pagarsėjusi po paskutinio karto kaip tokia futbolo sarkazmo laida. Kągi, šį kartą to sarkazmo bus daug mažiau, šį kartą kalbėsimės apie rimtesnės temas, Nerijau, tikrai surimtėkime. Nes prezidento rinkimai, Lietuvos prezidento rinkimai privertė surimtėti visą Lietuvą ir tuo pačiu, manau, kad privertė šiek tiek rimčiau atsinešti į futbolą ir į gyvenimą, taip pat ir mus. Taip, Lietuvos išrinktasis prezidentas Gitanas Nausėda futbolo pasaulyje nėra svetimas žmogus, yra netgi matytas Lietuvos futbolo federacijos stadione. Jeigu neklystų, man regis, čia ta vieta, taip, su Lietuvos futbolo rinktinės marškinėliais. Ir tokiu atveju norisi pasveikinti... Arba tortinto Borusijas. Nes nežinau, noriu pasveikinti poną Gitaną su išrinkimu į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Nerijau, gal pats irgi tikriausiai atlikai pilietinę pareigą ir turėjai garbę išreikšti savo poziciją. Atlikau, nesu aš Gitano Nausėdos elektoratas, bet kitai vertus ir nevalstiečių taip pat. Tai va, tai vis tiek, bet kuriuo atveju Gitanas Nausėda ir Lietuvos futbolas turi tam tikrą ryšį. Tas ryšys tiesa nėra gal toksai labai jau ir smagus Lietuvos futbolui, nes iš karto po rinkimo tokia pasirodė Gitano Nausėdos citatėlė iš interviu naujienų portalui 15 min, kuriame jisai kalba apie Lietuvos futbolą ir užsimena, kad nesugebėjimas rengti aukščiausio meistriškumo žaidėjų didžiausia Lietuvos futbolo problema. Ir teigia, kad netgi reikėtų pertvarkyti visą sistemą ir galbūt netgi valstybė galėtų aktyviau dalyvauti pertvarkant tą Lietuvos futbolo sistemą. Nes sako, einame ne į priekį, o du žingsnius į šoną, o gal netgi ir atgal. Nerijau, tai toks išrinktojo prezidento... Su kuria turėčiau ginčytis. Bet tai sakyčiau, kad Lietuvos futbolui gal ir nėra pats smagiausias pastebėjimas toks dalykas. Pastebėjimas kaip pastebėjimas, iš tikrųjų, jeigu pastebėjo, reiškia pastebi kažką, tai ankstesni prezidentai bijau, kad... Išpismuodavo ranką, taip, bet futbolą. Apskritai turbūt nelabai stengdavosi pastebėti. Bet iš tikrųjų reikia pasidžiaugti, nes turime prezidentą, kuris žino kažką apie futbolą, domisi, yra informuotas apie tas permainas futbolo viršūnėse, jeigu jau pastebėjo tai, kad įvyko kažkokios permainos. Ir noris tikėti, kad dabar ir... Lietuvos vykdančioji valdžia ir prezidentas, jo ekscelencija, dažniau ir drąsiau kalbės apie futbolo reikalus. Ne tik tai mes su Nerijum Kesminu apie tai išnekėsime. Taip? Nesakys, kad kai Chelsea atvažiuos, tada stadioną turėsim, ne? Nu, kada turėsim stadioną, dabar iš vis klausimas, bent jau Vilniuje klausimas labai atviras, o Kaune žmonės kalba, kad stadioną turėsime 2020 metų rudenį. Jeigu Kaunietis Matijošaitis kalba, tai aš tikiu, kad taip gali būti. Tai va, bet kuriuo atveju man patiko staigi Lietuvos futbolo federacijos reakcija į šį Gitano Nausėdos pasisakymą, nes jau pirmadienį, taip sakant, kitą dieną po rinkimų Lietuvos futbolo federacija pristatė spaudos konferencijoje tokį revoliucinį aktą, tai yra Nacionalinės futbolo akademijos perdavimą sporto klubui, sporto grupei B1, kuris, ir dar kažkas ten. Taip, ir dar SC, kurie tarsi rengia lengvatlečius, tarsi turėtų kažkas bendro su lengvai atletika, bet nuo šiol jie įsipareigoja perimti Nacionalinės futbolo akademijos visą infrastruktūrą, kaip suprantu, ją išsaugoti futbolui ir tuo pačiu tenai įsikurti regioninį, galbūt Kauno futbolo akademijos filialą, kažką tokio panašaus, ir tenais ugdyti futbolininkus. Nerijau, pačiam šis revoliucinis federacijos žingsnis, atsisveikinant su daugiau negu 10 metų gyvavusiu Nacionalinės futbolo akademijos projektu. Štai Andrius Markevičius, jis sakė, kad bus daugiau negu 200 jaunų futbolininkų toje akademijoje. Kada nors? Tu apie tą B1 ir dar kažkas, tai ten aš nežinau, kas tai yra. Ir tai yra, aš negaliu vertinti to, ko aš nesuprantu. Tai yra, iš tikrųjų, čia man tai kol kas, tai toks įspūdis, sakytų man, duodam tau pinigų. Surink geros santechnikų komandą geriems santechnikos darbams. Aš nežinau, kas yra geras santechnikas. Aš nesu įstikinęs, kad jie žino, kas yra geras futbolo treneris. Jie ten kažką atsirinkę, bet kokiais metodais atsirinkę. Pagal rekomendacijas, pagal CV skaitydami ar dar kažkaip. Nežinau, kol mes nepamatysime bent jau pradinio rezultato, o tai turbūt bus ne šiemet ir ne... Taip, jeigu taip kukliai žiūrint, tai 50 metų periode tas pradinis rezultatas. Pradėsime vertinti vėl. Ir jeigu vėl bus kaip su Nacionalinio futbolo akademija, kai jie sako 5 metai, tai yra tik tai tas pamatų dėliojimas, o tada jau drioksteliasime. Drioksteliojo,
jeigu dar 10 metų su kitais, lauksim, kol jie driokstelės. Nežinau, aš iš tikrųjų neturiu jokių išankstinių nuostatų. Aš nežinau, gal jie genialiai padarys tą darbą, bet man kol kas tokių abejonių kaip ir kirba. Sakyčiau, galbūt vienintelis pliusas yra federacijai tai, kad jie atsikrato tų papildomų išlaidų, kurias skirdavo, perduoda tas išlaidas privačiam subjektui. Be abejo, tas privatus subjektas yra įtraukiamas į Anderlecht programą, tai yra jam bus skirta analogiškai kažkokia finansinė parama techninio direktoriaus pozicijai ir panašiai. Tai viena vertus tu viena ranka. Bet tai ką duoda jiems viskas aišku, klausimas, ką duos jie. Taip, no. O čia man kažkaip svarbesnis. Ką jie gaus, tai ne vieną kartą nei šilta, nei šalta. Kągi, sutinku su Nerijum, kol kas mes tik tai galime flapsėti akitėmis ir kraipyti galvą ir laukti ir tikėtis, kad galbūt iš šio revoliucinio žingsnio kažkoks auksinis kiaušinis atsiras, o iš to auksinio kiaušinio pradės vienas po kito lysti ir auksiniai Lietuvos futbolininkai. Beje, auksiniai Lietuvos futbolininkai, tai yra Lietuvos sporto žurnalistų klubas Presas, eilinį kartą suderėmino Lietuvos futbolo padangę ir matote iš geriausių žaidėjų, matome tikrai daug geriausių žaidėjų, aš matau netgi du su geltonom lyderių aprangom. Taigi, Lietuvos sporto žurnalistų klubas Presas, gegužės 18 dieną, eilinėme Lietuvos žurnalistų futbolo čempionate iškovojo eilinę pergalę, jau nebeskaičiuojant tų pergalių, iš tikrųjų tos taurės jau mūsų klubo pirmininko garaže sunkiai telpa ant lentynų. Bet kuriuo atveju smagu yra tai, kad į rungtynes atvyko, į čempionatą atvyko ir Lietuvos nacionalinės vyrų futbolo rinktinės vyriausias treneris Valdas Urbonas ir legendiniai futbolininkai Arvinas Narbekovas bei Deividas Šemberas pabendravo su žurnalistais, įteikė jiems prizus. Na ir geriausių, absoliučiai geriausių šio turnyro žaidėjų pripažintas Valdas Gelumbauskas. Ačiū, Nerijau. Nežinojau, kaip man save pačiam pristatyti. Iš tikrųjų, tikėjosi, kad ir atkreips dėmesį ir nacionalinės rinktinės vyriausiojo trenerio. Negavai kvietimo. Gavau tokią užuomeną, kad galbūt į labai išplėstinį kandidatų sąrašą tiems, kuriems virš 40, ar čia skaičius, 40 numerių gal praeičiau kažkur tą išplėstinį sąrašą, ateityje sakė, galbūt kada nors taip, bet dabar panašu, kad ne. Nes pristatydamas jau tikrąjį kandidatų sąrašą, Valdas Urbonas mano pavardės dėja jame nepaminėjo. Tai Nerijau, baigiam tuos pokštus apie Lietuvos žurnalistus ir dabar rimtas klausimas. Lietuvos nacionalinė vyrų futbolo rinktinė birželio 7 dieną žais su Liuksemburgu LFF stadione. Beje, bilietai jau prekyboje ir galite paskubėti juos įsigyti, nes sklinda gandos, kad bus viskas iššluota tenais. Tiesiog viskas iššluota. Valdas Urbonas pristatė 23 kandidatų sąrašą. Ir tame sąraše yra 5 naujos pavardės. Nėra kai kurių prieš tai pirmajame atrankos ciklo etape žaidusių futbolininkų. Bendras įspūdis, Nerijau. Kai matai šias pavardes ir žinai Valdo Urbono poziciją apie tęstinumą ir norą pradėtą darbą tęsti toliau, bet tuo pačiu suteikti progą ir galbūt jaunesniems futbolininkams pasireikšti. Didžiausias sukretimai turbūt vartininko pozicija. Nėra Ernesto Šetkaus, nėra Emilijų Zubo, bet suprantu, kad tai yra dėl objektyvių priežasčių. Nebuvo ten kažkokių pykčių, kaip manai tenais, galbūt? Aš nežinau, Zubui, jeigu trauma, tai yra trauma, bet kuriuo atveju Šetkaus situacija irgi, aš kiek suprantu, iš tų tarp įlūčių, tai labiau kontrakto reikalai, tai yra jam reikia tvarkytis karjeros ateitį turbūt ir tas laikotarpis dabar, kai jau atsidarinėja transferų langai visur, jam galbūt yra svarbus, bet vėlgi... Bet ir tokių futbolininkų rinktinė yra ir daugiau, kuriems būtų svarbu susirasti klubą per artimiausią langą. Ko gero taip, neskaitant tų, kurie žaidžia Lietuvoje, taip. Dauguma, ne dauguma jau, kai kurie jų aišku yra be kontraktų dabar. Bet vartininko pozicija niekada nebuvo silpniausia Lietuvos rinktinė ir gerai, nėra Šetkus atsitos Bartkus, manau, kad... Labai stipriai blogiau dėl to nebus. Na, turėsim progą įstikinti, kiek Džiugas patobulėjo Izraelyje žaisdamas. Na, tuo labiau, kad visi trys Lietuvos rinktinės vartininkai žaidžia Izraelyje. Šiek tiek man pačiam asmeniškai buvo keista stebėti, matyti kitą tą vartininkų pasirinkimą, nes šiaip teoriškai, jeigu jau Karčiamarskas ir Arlauskis yra nekviečiami arba nenori žaisti rinktinėje, yra dar Vytautas Černiauskas žaidžiantis Bulgarijoje ir šiaip neblogai žaidžiantis. Dėl neaiškių priežasčių, nes tiesą sakant, nieks nepaklausė Valdo Urbono ir jis nerado galimybės aiškinti, kodėl nepakviestas yra Vytautas Černiauskas. Štai turime Tomo Švetkauską ir Mario Adamonį. Na ir čia jau treneris paaiškino, kodėl kviečia.
nes Tomas Švetkauskas stebi Lietuvos futbolo A lygoje, žaidžiantį už Riterius. Na, o Marius Adamonis, priklausantis Romos Lazio klubui, žaidžiantis trečioje Italijos lygoje. Žvilgsnis į ateitį. Taip, yra perspektyvus futbolininkas, kuris, pasak Valdo Urbono, ateityje galėtų pakeisti ir pirmosius numerius. Tai dėl vartininkų, tiesą sakant, kaip ir galvos neskauda, nebent Džiugas Bartkus rungtynėse su Liuksemburgu patirtų traumą arba būtų pašalintas iš aikštės. Galbūt tada šiek tiek daugiau būtų pavojaus, nes birželio 10 dieną dar reikia žaisti su serbais. Tai ten tikrai jau prireiks vartininko visų, maksimaliai visomis apsukomis žaidžiančio ir dirbančio. Kiti aikštės žaidėjai. Grįžta Edvinas Girdvainis, kuris praleido tą kovo mėnesio treniruočių stovyklos ir rungtynių etapą dėl traumos. Grįžta ir Karolis Hvedukas. Taip pat turime grįžtantį Karolį Laukžemį. Tai va čia trys tokie nauji rezervai, resursai, ar dar kaip čia pavadinti, kuriuos Valdas Urbonas ištraukė iš tos rankovės. Nors pats sakė, kad tų rezervų ir resursų Lietuvos futbole nelabai. Iš tikrųjų, sunku pasakyti, kaip ten bus su tais, kuriuos tu paminėjai, nes Girdvainio tas be klubas kliustarlėse, kur... Bet ar iki gegužės vidurio buvo su klubu žaidė tas Azerbaidžanio, tai įmušė įvartį, atsisveikinimo rungtynės, jis gavo geltoną, raudoną kortelę, surinko pilną komplektuką ir ką... Ir daugeliu jų, iš tikrųjų, tų, kurie žaidžia užsienyje, vėlgi mes su tom kalbėjom prieš laidą apie tai, kad tie, kurie Izraelyje, jie labai, labai anksti baigė sezoną, dar balandžio mėnesį ir klausimas, kiek jie yra išlaikę tą formą, bet kitas dalykas, Liuksemburgo situacija yra irgi su retomis išimtimis labai panaši. Tai yra ten žmonės, kurie žaidžia Prancūzijoje, Rusijoje, jų sezonas buvo šiek tiek ilgesnis ir jie ką tik baigė. Tai yra tų pranašumų jie turi, bet mes taip pat turime 9 berods žmonės pakviestus taip. Iš A lygos klubų, kurie sezono įkarštyje dabar. Tai taip. Yra jų forma tikrai neturėtų būti bloga. 4 iš Marijampolės Sūduvos, 3 iš Vilniaus Žalgirio ir 2 iš Riterių futbolo klubo. Beje, na, iš Sūduvos pakviesti 3 gynėjai, tai yra Algis Jankauskas, Vaidas Lavickas ir Vytautas Andriuškevičius. Dėl Andriuškevičiaus mes kalbėjomės prieš kelias laidas apie tai, kad na, tai iš tikrųjų žaidėjas, kuris savo prieš porą metų tikrai žaidė aukštame lygyje ir demonstravo labai gerą futbolą, tačiau kai buvo kviečiamas į rinktinę, jis neturėjo jokios žaidybinės praktikos. Realiai pusmetį sėdėjo ant suolo, gydėsi traumas ir panašiai. Ir matėme, kad tas pasirodymas buvo epizodinis. Dabar jau Andriuškevičius į rinktinę kviečiamas su tam tikru bagažu, jau yra sužaidęs kelias pilnas rungtynes, taip pat ir prieš Žalgirį tokias rimtesnės, taip kad galima tikėtis iš jo kur kas solidesnį žaidimą, bet to paties tikisi ir Valdas Urbonas. Bet kuriuo atveju patirties iš jų netimsi, galbūt Karolis Laukžemis šiek tiek mažiau žaidęs rinktinėje, iš tų, kurie grįžto visi kiti. Ne pirmus metus ir tikrai jiems nebus naujiena, kaip visą tai vyksta. Beje, kalbant apie tą spaudos konferenciją, kurioje Valdas Urbonas pristatė žaidėjų sąrašą, na, jisai trumpai pristatė ir rinktinės tikslus šiose pirmose rungtynėse su Liuksemburgu. Tai galim paklausyti trenerio mintis apie tai, ko tikisi jis iš Lietuvos futbolininkų rungtynėse su Liuksemburgu. Dar iki rungtynių ne vieną kartą turbūt ir reikės sakyti, kad norim namuose kovoti dėl pergalės. Aišku, kalbėti apie nugalėtojų mentalitetą komandoj ar apskritai dabar būtų turbūt sudėtinga, bet manau, kad vis tik tai turim pradėti bent jau kalbėti, galvoti apie tai. Aišku, gali užtrukti ir iš tas laikas toksai, sakykim, kad nuo žodžių perėtumėm prie darbų šitoj vietoj, aišku, bet rungtynės su Liuksemburgu yra mums principinės ir suprantam, kad tos artimiausios rungtynės yra labai mums svarbios. Taip, Nerijau, tai Valdas Urbonas eilinį kartą tokią pasako įdomią mintį apie šį kartą apie nugalėtojų mentalitetą, kurio mes tarsi ir tikimės iš Lietuvos futbolininkų, tačiau tarsi ir būtų sudėtinga tikėtis dabartinėmis sąlygomis. Kaip pats išverstum šią vyriausiojo trenerio pasisakymą? Jo, geras nėra kaip kalbėti, bet reikia kalbėti. Tai yra beveik tas pats, kaip Tomaševskio rinkiminis šūkis. Nes niekaip ne politikos netitrūkstų. Euro parlamentą už Europą lygia visiems, už krikščionišką Europą. Vat, tokia ir lygybė. Tai yra, čia nekalbėti, čia reikia tiesiog, aš nežinau, tas mentalitetas. Jo nėra. Tiesiog jo nėra. Kalbėti apie jį, kad jis atsiras iš kažkur tai lygioje vietoje,
nelabai matau iš kur. Gaila, bet nelabai matau iš kur. Tiesiog mentalitetą reikia mesti į šalį šioje situacijoje ir rodyti kitus privalumus, apie kuriuos dažnai kalba treneriai, kai daugiau nieko neturi, gali turėti tik tai. Kovingumas, atsidavimas, azartas, kas čia dar, agresyvumas, agresyvus žaidimas. Beje, visa tai, ko trūko pirmose rungtynėse su Liuksemburgu, mano manimu, mes jau apie tai irgi anksčiau kalbėjome, lietuviai parodė rungtynėse su Azerbaidžanu, tose draugiškose. Kai ėjo į kaulą, balansavo ties geltonos, o gal net ir ties raudonos kortelės riba, ir visa tai padėjo išplėšti lygiasias tą pirmąjį tašką, apie kurį Urbanas tada kalbėjo. Taip. Iš tiesų, treneris kiek vėliau spaus konferencijoje sakė ir kalbėjo apie tą patį, kad na, pamokos išmoktos Liuksemburgė, kad reikia nebijoti, reikia nesitraukti, namuose privalome žaisti pirmu numeriu ir lipti, kovoti, eiti į kaulą, sakant, duoti tokį vyrišką, parodyti vyrišką futbolą, po kurio, na, tikėkimės, gali būti ir teigiamas rezultatas. Šį kartą, kas būtų teigiamas, yra nelygiosios, šį kartą teigiamas yra pergalė. Man ir lygiosios, tik tu iš tikrųjų dabartinėje situacijoje, tai yra... Tai kaip mes su to nugalėtų mentalitetą tada pasidarysime? Tai bent jau mentalitetą tų, kurie tašką gali iškovoti, bent jau namie, pradžiai žingsnis po žingsnį, nereikia stebuklų, nors vėlgi, aišku, pergalė prieš Liuksemburgą tai yra įmanomas dalykas, vis dėlto... Taip jie geriau sužaidė rungtynės namie už mūsiškius ir aš manau, kad ten ir taktinių klaidų buvo padaryta, bet namie su šito kalibro komanda dėl taškų privaloma kovoti, nes jeigu nesu jais, tai daugiau nėra su kuo tiesiog. Su serbais nelabai tikėjai. Nei su serbais, nei su portugalais tu nepakovosi. Jeigu, tai yra gali, bet nuo tavęs niekas nepriklauso. Jeigu tau leistų, gal ir sugrabysi tą tašką, jeigu jiems ten nebūtinai reikės. Bet tik tokiu atveju. Na, priminsiu, kad su Serbija žaidžiame iš karto po kelių dienų praėjus po rungtynių su Liuksemburgu ir turėjome prieš pusmetį išvyką į Serbiją, na ne mes, Lietuvos futbolo rinktinė, dar tuo metu vadovaujama Edgaro Jankausko ir ta išvyka baigėsi pralaimimu 1-4. Bet jie taip pat buvo žaista prie uždarų durų, taip ten žiūrovų nebuvo, taip kad lietuviai jau kaip ir turėtų būti pripratę. Prie savų žaidėjų palaikymą. Futbolininkai pradeda keistai jaustis, kai Belgrade pas jas žiūrovai ateina. Bet šį kartą bent jau lietuviai galės dalyvauti. Ir praėjusį kartą ta grupelė lietuvių galėjo dalyvauti, taip kad Lietuvos rinktinėje šioks toks tos fonas bus garantuotas, jeigu tai kažką lemia. Yra smagiau. Tik tiek, kad jiems patiems yra smagiau, o lemia viską tai, kas yra aikštėje. Aikštėje kol kas mes serbams per dvies rungtynes neįrodėm nieko. Namie tarsi ir buvo bandyta, bet irgi aš iki šiol laikausi tos nuomonės, kad ta atkakli kova iki rungtynių pabaigos buvo tik todėl, kad serbai leido. Taip, na, aš šiek tiek dar grįžtant prie to personalo, kuris žais rinktinėje per šį atrankos varžybų langą. Nerijau jau minėjai, kad kai kuriems futbolininkams tas sezonas pasibaigė anksčiau. Iš tiesų, aš peržvelgęs sąrašus, na, padariau išvadą, kad šį kartą, jeigu pavasarį treneris minėjo, džiaugiasi tuo, kad atvyksta rinktinė žaidėjai, turinti žaidybinės praktikos, visi žaidžia savo klubuose, visi daug mažiau sezonai prasidėjo, kažkiek sužaidė, tai dabar turėsime eilę žaidėjų, kurie nuo balandžio vidurio arba nuo gegužės pradžios nežaidė futbolo. Ir daug, dar dalis iš jų yra atsigaunantis po traumų, kaip Mantas Kuklys, kuris praleido paskutinį mėnesį Kazakstane dėl traumos ir jis taip pat bus rinktinėje. Klausimas, koks jis bus, kiek jis galės duoti naudos rinktiniai. Taip pat klausimai yra ir dėl Nerijaus Valskio, ir dėl Deimanto Petravičiaus, kuris Škotijoje sezoną baigė dėl traumos anksčiau, negu pats to norėjo. Be abejo, yra klausimas ir dėl Vykintos Lyfkos, kuris gegužės mėnesį sužaidė visas 8 minutes už Edinburgo Hibernians. Taip kad, mano manimu, didžiausia tokia bėda, kuris lypi dabar Lietuvos rinktinės sudėtyje, yra tas nesubalansuotumas, tas disbalansas. Tarp žaidėjų, kurie varo pilnu tempu, kurie, tarkim, A lygoje žaidžia po 90 minučių, arba kaip Arvidas Novikovas žaidintis Lenkijos pirmenybės, arba Linas Klimavičius, arba Džiugas Bartkus. Ir gali būti keli žaidėjai sudėtyje, kurie iš principo yra verti būti pagrindinėje sudėtyje. Tačiau šiuo metu jų sportinė forma nebus pati geriausia ir tai gali būti silpnoji grandis. Tokia va, silpnesnė vieta, jeigu tu tikiesi, kad visa komanda kaip vienas kumštis kovos, tu gali norėti, pavyzdžiui, gali stengtis spausti iš savęs maksimumą, tačiau paprasčiausiai tas tavo maksimumas šį kartą bus žemesnis negu visada. Bėda matyčiau tame, kad vėlgi tai kas neparanku mums, tai yra dvejos rungtynės per 4 dienas, tai yra jeigu būtų vienerios, yra 23. Tai yra geriausiai pasiruošusius nėra čia nei Messi, nei Ronaldo, nei nieko panašaus. Tai yra bet kuris spraga yra užkimština iš esmės.
to paties ar šiek tiek žemesnio lygio žaidėjų, bet yra dvejos rungtynės, o praktika ta pati tautų taurės turnyro patirtis mums žiauriai teškia į veidą, kad ir 23 neužtenka, kai reikia žaisti antras rungtynės per 4 dienas ir antros rungtynės Serbijoje, ten... Kojos švininės... Šito aš laukiu labai neramiai iš tikrųjų. Nerijau, ar pasipiliotum startinę sudėtį? Laukti liko nedaug. Aš tai sakant, jau primečiau, kad vartuose turime Džiugą Bartkų, kairėje Vytautą Andriškevičių, centre Edviną Girdvainį ir Liną Klimavičių, dešinėje Rolandą Baravyką, nes daugiau dešinio sparno gynėjų nelabai randame rinktinėje sudėtyje. Valdemar Borovskis kažkodėl nepraėjo šį kartą sudėtį. Na, Saulius Mikoliūnas pastarosius kelis turus Žalgirį žaidė būtent Rolando Baravyko pozicijoje. Toks taktinis manevras, matyt, Marekas Zubas. Bet Mikoliūnas platesnio profilio žaidėjas. Taip, ir galbūt naudingesnis būtų būtent, aš jį ir matau, dešiniam krašte saugu, vidurio galbūt grandis galėtų būti Modestas Vorobjovas, Artūras Žulpa ir Vykintas Slivka. Jeigu norime tašką išplėšti iš Liuksemburgo, tai bent jau du atraminiai saugai, kurie griautų Liuksemburgo komandos atakas, nes matėme, kad pirmose rungtynėse dėja nepaėjo tas su Mantu Kukliu ir Vykintu Slivka atramoje. Na ir vienam krašte Novikovas, priekyje Černaikas, turbūt. Černaikas, nors ir su Maskvos Dinamo jam ta sezono pabaiga buvo blankoka, 4 rungtynės ant suolo. Ir matyt, ne tai, ko tikėjosi pats Fiodoras iš šio sezono. Bet šitoje rinktinėje yra ir fiziškai jis neturėtų būti blogai pasirengęs, nepaisant to, kad nežaidė, o kitas dalykas tai yra emocinis lyderis ir tas žmogus, kuris gali, nesakau, lemti rungtynių baigtis, bet jis bent jau gali lemti epizodus tada, kai tų epizodų yra. Paulius Golubickas vėl kviečiamas į rinktinę ir šį kartą, jeigu mes prieš tai taip šiek tiek stebėjomės, tai šį kartą po tikrai solidžios atkarpos A lygoje dabar jau nebesistebėme. Kita vertus, aš vis tiek lieku prie savo tokio požiūrio taško, kad galbūt Paulius būtų vertingesnis Lietuvos jaunimo rinktiniai, U21 rinktiniai, kuri taip pat birželio 5 dieną pradės atrankos varžybas ir pradės jo kova su San Marin. Nu, aš tai vadinu kova, nes tikriausiai Lietuvos futbolininkams, bet kuris varžovas dabar yra kova, ne dovana. Kaip manai, ar Paulius Golubickas vertas? Aš čia Valdo Urbonui reikėtų klausti, kaip jis mato Paulių Golubicką šioje rinktinėje. Jeigu laikyti ant suolo, tai taip, aišku, geriau tada, geriau tegul jisai žaistų jaunimo rinktinėje. Jeigu yra numatytas kažkoks vaidmuo nuo suolo, kad ir 30 minučių, tai yra žaidėjas, kuris gali keisti žaidimo ritmą, kuris įrodė, kad gali ir nestandartinių sprendimų priimti, tai yra, jeigu planuose yra abiejose rungtynėse, tarkim, jam leisti sužaisti valandą ar netgi kiek mažiau, tai viskas logiška, tada jis turi būti rinktinė. Jeigu tame, tarkime, idealiame variante, kurį mato Valdas Urbonas, jis patenka tarp tų 14, kurie didesnė ar mažesnė rungtynių dalį žaidė. Tai kaip ir minėjo, Valdas sakė, 14-15 daugiau žaidėjų nebus įtraukti. Per rungtynės daugiau 14 tilpti negali. Dėja taip. Netgi, bet per abi galėtum ir kokią 17 išbandyti, jeigu taip jau. Nedaugiau irgi. Taip. Ai, ne, daugiau, be abejo, daugiau. Ir visus 23 galima. Nerijau, tai baigėme tą Lietuvos rinktinės dalį. Ar aš teisingai supratau, kad po šių dviejų rungtinių tikiesi pamatyti Lietuvos rinktinės taškų kraityje bent vienetą, taip, iš tikrųjų aš nebūčiau nusivylęs, jeigu būtų vienetas, jeigu pavyktų laimėti prieš Liuksemburgą namie, tai... Svajonių viršūnė. Aš tikiuosi, kad Lietuvos futbolo federacijos revoliucinė danga sužais už mus. Liuksemburgo futbolininkai neturėtų būti pripratę prie dirbtinių dangų, kas čia žino, aišku, bet tie, kurie žaidžia užsienio šalyse, tai tikrai. Ir šį kartą su žiūrovų palaikymu kviečiame visus į stadioną, be abejo, kad ir kaip būtų apmaudu dėl to juodo periodo, kuris tęsiasi jau 2 metus, jeigu neilgiau. Na, vis tiek, kažkada ta sausra turi baigtis ir kažkada turi prasidėti ir šiek tiek baltesnė juostelė. Na, trumpa iki išvykos į Serbiją. O gal ir šimtasis prezidentas vas laiko? O gal ir taip. Galbūt formuodamas savo komandą, penktadienį vakare Gitanas Nausėda apsilankys ir Lietuvos futbolo federacijos stadione palaikyti Lietuvos futbolo rinktinės. Aš prognozuoju pergalę. Tebūnie 1-0, tebūnie iškankinta, sunki, dantimis, nagais ir ragais išplėšta, tačiau pergalė 1-0, kuri iš esmės, aišku, nieko mūsų pasaulyje nepakeis, nebent tik tai suteiks šiek tiek daugiau pasitikėjimo prieš kitas rungtynes. Pergalės reikia ir Valdui Urbonui, ir pačiai komandai, be kurio atveju. Pergalės reikės ir Lietuvos jaunimo rinktinį, nes prisimename, kad pernai Lietuvos jaunimo rinktinė startavo pergalę prieš Farerų salas 3-0, toks buvo
pakilimas tokia buvo kažkaip nedidelė tokia mažytė euforija, kad jo, žiūrėk, kad mūsų jaunimo rinktinė pasirodo su vis dėlto gali, moka ir su Kariu Tufalku galbūt ir tame atrankos cikle kažką parodys. Tas kažkas po to truko šešių pralaimėtų rungtynių seriją, sausai pralaimėtų rungtynių seriją ir tik pabaigoje lietuviai vėl jau atsipalaidavę, neslėgiami įtampos, vėl driokstelėjo lygiosios su Farerais ir pergalė prieš Suomiją. Na ir dabar naujas ciklas, nauji veidai, naujos pavardės. Gera starto pozicija, beje. San Marinas yra gerai, naujai komandai su nauju treneriu, tai yra ta komanda, prieš kurią galima laimėti netgi žaidžiant išvykoje. Ir manau, kad jie turėtų pabandyti tai padaryti. Aš tik tai vėl grįžtu prie to, kad jeigu būtų Paulius Golubickas sudėtyje, tai tie šansai būtų dar didesni. Bet dabar bus Justinas Marazas bus pažaidęs šiek tiek Lenkijoje, aukščiausioje lygoje gavęs šiek tiek patirties. Man labai intriguojančiai atrodo ta itališka žaidėjų tokia ketveriukė. Tai Titas Krapikas, Karolis Uziela ir dar keli futbolininkai, kuriuos... Linas Megalaitis, taip, Edgaras Dubickas. Ar ne? Taip, iš Lečia, iš Italijos. Tai vat, tikiuosi, kad jie taip pat turės progą parodyti San Marinui, ko išmoko Italijoje ir tuo pačiu galbūt suteiks tam tikrą pozityvesnę gaidą ir mums visiems sergantiems už Lietuvos futbolą. Lietuvos jaunimo rinktinė žais birželio 5 dieną su San Marinu, na, o birželio 9 dieną Klaipėdoje žais draugiškas rungtynes su Latvijos komanda, su bendramžiais iš Latvijos. Tai tiek apie rinktinių reikalus, kol kas antroji laidos dalis, tai yra ta dalis, kurioje mes kalbamės apie Lietuvos futbolo A lygą. Praėjusioje laidoje su Lietuvos futbolo A lygą atsisveikiname tokiom intonacijom, kalbėdami apie tai, kad štai Žalgiris neblogai pradėjo sezoną, įveikė Marijampolės Sūduvą pirmame rate ir pirmauja A lygoje. Sūduva tarsi girgžda, du pralaimėjimai iš eilės, kur tai matyta, kur tai girdėta. Gyrėme Kauno Žalgirį, gyrėme Kauno Stumbrą, na ir stebėjomės Riterių pasirodymą ir sakėme, kad jeigu Riteriai antrame rate nepradės rinkti taškų, tai Aurelijaus Karbaliaus kariauna gali, taip sakant, pamiršti apie ketvirtą vietą ir kovoti dėl patekimo į šešetuką. Na ir kągi, Nerijau, turime antro rato pradžią, turime sužaistus 4 turus ar 5 turus jau antrajame rate. Ir situacija gana kardinaliai pasikeitė. Viršūnėje Marijampolės Sūduva, Vilniaus Žalgiris po 2 pralaimėjimų antrajame rate smuktelėjo į antrą vietą. Kauno Žalgiris demonstruoja vyrišką charakterį ir užsispyrimą. Mindaugas Šepas netgi šiek tiek išsamiau pasakė ir konkrečiau pastebėjo, ką ten demonstruoja Kauno Žalgirio futbolininkai. Ir Riteriai. Riteriai kyla į 4 vietą, pralenkė užbuksavusį Stumbrą ir panašu, kad Aurelijaus Karbaliaus programa vis dėlto po truputį pradeda duoti vaisių. Taip, iš tikrųjų, čia didžiausias pastarojo laikmečio nusivylimas, antrojo rato nusivylimas, aišku, yra Stumbras. Kuris nepalanga. Subirė... Na, gerai, dėl Palangos mes realiai... Palangos ir Panevėžio nelieskime, tai būna ten, kur yra. Panevėžys gali būti kaip vienas iš tokių šviesesnių epizodų. Taip, jie... Grįžimas į Aukštaitijos stadioną, taip, ir paženklintas pergalė prieš Palangą. Aura. Ir ne bet kas įmušė, o Rafaelis Ledesma. Ir aš vėl prisimu tą garbę mums, nes mes praėjusiu laudu, sakėm, come on, Rafaeli. Arba dabar, arba... Jų gali. Taip, pasirodo, Rafaelis gali ir moka ir žinojo tas pergalingas įvartis į Palangos vartus. Prašau, dovanojo Panevėžiui tą tokį gyvybės antrajame rate. Prie viršutinės pusės, jeigu grįžtume, tai sakyčiau, kad apie nugalėtojų mentalitetą mes vis dėlto galime kalbėti vertindami Sūdų. Tai yra, jie įpratę laimėti ir jie, netgi kai nežaidžia galbūt idealiai, aš tikrai netgi tose pačiose rungtynėse... su Žalgiriu, kurias jie laimėjo, aš kelčiau labai daug abejonių, o Žalgiris buvo blogesnė komanda aikštėje. Tikrai ne, aš tik atsitinku su Nerijumi. Tai yra iš tikrųjų bet kad ir kaip gerai žaistų Žalgiris, taškus kol kas renka Sūduva. Ir čia jau matyčiau tą iš tikrųjų įdirbį, tą tikrą nugalėtojų mentalitetą, nes čempionų komandos jos yra įpratusios gyventi ekstremalesnėmis sąlygomis negu visi kiti, nes prieš juos visi kitaip ir žaidžia. Žiniai, jie patys visą tai sako, bet tos tikros, tikrai nugalėtų mentalitetą turinčios komandos, kad ir kai būtų jos vis tiek dažniau laimi negu klumpa. Nerijau, ar sutiktum su tuo teiginiu, kad kai Žalgiris žaidžia prie Sūduvą, tai ir teisėjai šiek tiek kitaip teisėjauja. Ir štai tose rungtynėse matėme net 2 11 metrų baudinius, kuriuos Gediminas Mažeika paskyrė į Sūduvos vartus. Pats paskyrimo faktas, be abejo, matant vaizdą filmuotą iš centrinės tribūnos vieną kamerą, nu, čia gali laužyti jėtis, mosuot kardais ir panašiai, ginčytis nesutikt, arbitras paskyrė 11 metrų baudinį.
Tomislavas Kišas smūgiuoja, Ivanas Kardumas atremė, tačiau na, net nežinau, ar galima prieštarauti, kai matai bent tris Sūduvos žaidėjus jau prieš smūgį, kvėpuojančius Kišų į nugarą, praktiškai pralenkusius jį ir žiūrinčius, kaip tas smūgis atliekamas. Na ir antras smūgis, Livijų Antalis ir vėl Ivanas Kardumas ant žirgo. Na, čia iš tikrųjų ne tiek turbūt Kardumo nuopelnas, kiek Žalgiris turėtų pasižiūrėti į save. 11 metrų baudinys visada yra tas reiškinys, kai vartininko niekas nekaltins, jeigu jis praleis. Paėmė du, tai aišku, vėlgi du iš eilės ir tai aišku yra... Tai buvo psichologinis postumis, didžiulis psichologinis postumis Sūduvai ir didžiulis psichologinis smūgis Žalgiriui. Bet futbolas toks žaidimas, tai yra vienas epizodas, gali versti viską aukštyn kojomis. Dėl paprastų priežasčių vieni sužaidžia tą epizodą sėkmingai, kiti nesėkmingai. Taip, na, bet kuriuo atveju ta sėkminga serija, kurią Sūduva sužaidė rungtynėse su Žalgiriu, du atremti 11 metrų baudiniai ir po kelių minučių tas pergalingas įvartis, ten verta pastebėti, kaip Semiras Kerla savo aikštės pusėje perima kamuolį, pradeda greitą kontrataką, pats pasijungia ją, beje, tai neturėtų stebinti, tai kiekvienas Žalgirio futbolininkas gynėjas turi paruoštukę matyti, kad Semiras yra ta žaidėjas, kuris jungiasi į atakas, gali jas ir pas užbaigti, šį kartą asistavo, o beje, pačiam Semirui asistavo Ovidijus Verbickas, vos prieš kelias minutės žengęs į aikštę. Na ir va, Semiras Kerla, perdavimas, Michretas Topčiagičius, galvas siunčia į vartus 1-0, Sūduva ant balto žirgo, pakilime, emocinėje tokioje euforijoje, ir turinti 5 taškų persvarą prie Žalgirį po 12 turų. Ir tie taškai yra svarbus. Žalgiris gali juos su skausmu prisiminti sezono pabaigoje, neaišku, kaip ten bus. Bet vėlgi, netgi taip rinkdama taškus Sūduva, jeigu ji turės tą savo kažkokį pranašumą ketvirtojo rato viduryje, tarkim, tai yra didelis pranašumas, nes tu ir galvoje turi tą informaciją, kad yra erdvės klaidai, aišku, tu nustengiasi tų klaidų nedaryti, bet jos yra, o to varžovas yra įspaustas į kampą ir jis sekinamas psichologiškai kiekvienose rungtynėse. Tai yra kol kas taip, aš nesakyčiau, kad Sūduva taip vienareikšmiškai žaidžia geriausią futbolą lygoje, bet jie geriausiai renka taškus. Taip, na, antram rate tikrai renka taškus geriausiai, visos 5 rungtynės laimėtos. Ir beje, laimėtos rezultatų 12-1, tokių pakankamai įspūdingų. Taškus renka ir Kauno Žalgiris, Mindaugo Čiapo kariauna, na, kalbant apie Mindaugą Čiapą, aš iki šiol Mindaugą pažinojau tokį kaip santūrų, susilaikantį tokį drausmingą žmogų, futbolo trenerį, pašnekovą, bet tai, ką Mindaugas išdarinėja persirengimo kambariuose, ką išdarinėja po rungtynių interviu, kaip jisai emocingai ir užvedančiai bendrauja su futbolininkais, tai atskleidžia Mindaugo asmenybę visai kitose spalvose, kitoje plotmėje. Ir mes be abejo galėsime pasiklausyti tą tokį vieną iš skambesnių Mindaugo pasisakymų po rungtynių su Kauno Stumbru. Nu ir tos rungtynės tikrai buvo vertos, ką čia vertos, jos yra vertos Oskaro ir atskiro aptarimo. 8 minutę Kauno Stumbra žaisdamas svečiuose, išvykojo Kauno Žalgirio aikštelėje ant natūralios dangos, pirmauja 3-0. Ir be abejo, iš karto Facebook'e konspiracijų teorijos, kas čia vyksta, rungtynės tikriausiai sutartos, nulemtos, parduotos, nupirktos. Jų pabaiga 4-3 laimi Kauno Žalgiris. Nupirktas ir parduotas. Bet ne, jokių įrodymų... Iš tikrųjų taip, būtų signalų. Tai yra, šiais laikais tu nepasislėpsi taip labai lengvai. Vienas dalykas, antras dalykas, žiūrinti tuos epizodus, iš tikrųjų tai nelabai panašu, kad čia kažkas surežisuota. Tiesiog įvarčiai ne tokie, kad 5 gynėjai dengia tuščią žalės ploto, 4-4 atakuojantis futbolininkai prieš vartininką, ne, nieko panašaus. Tai yra normalios žaidybinės situacijos, taip buvo klaidų, buvo, turbūt pamatysime tą klaidą, kurią Rudi Nilsonas padarė, bet nežinau, ne, manęs bent jau ta teorija, kad ten kažkas tai pirkta parduota, neįtikina, nebent ateitų kitokios informacijos jau ateityje. Nebent koks nors sąžiningo žaidimo pareigūnas dabar iššautų tokią pastabėlę, kad op, yra. Tačiau, iš tikrųjų, tas sugrįžimas Kauno Žalgirio į žaidimą ir sugebėjimas perlaužti žaidimo eigą, išplėšti pergalę, ką tai sako apie komandą? Apskritai, Kauno Žalgiris, bent jau man, bent jau aš linkiu jiems sėkmės dėl to, kad tai yra ambicingas projektas ir projektas, kuris galbūt būtų naujas teisingas postumis Lietuvos futbole. Tai yra, mes žinome, apie ką yra kalbėjęs krepšinio klubo
vadovas Paulius Motiejūnas ir jie nuosekliai siekia savo tikslo. Tikslas, aišku, yra būti Europoje, tikslas yra, kad būtų taip, kad būtų gerai visiems Kauno sporto mėgėjams įvairiomis plotmėmis. Ir tai, ką daro Mindaugas Šepas, tai yra iš tikrųjų, tikrai nesakyčiau, kad tie žaidėjų resursai, žaidėjų rezervai, kuriuos jis turi, yra ten pranašesni už to paties Kauno Stumbro. Bet jie irgi, jie labai mažai taškų barsto. Ir jei prieš sezoną, aš manau, kad jiems dar netėjo laikas būti ketvertę, dabar turbūt nuomonė tenka keisti, nes rezultatai rodo, lentelė rodo. Galime išgirsti ir paties Mindaugo Čempo pasakymą apie tas rungtynes ir įvertinti jo žodžius ir atkreipti dėmesį į pasirinktą retoriką. Komanda po pirmo kėlinio turėjo pasirinkimą arba nuleisti rankas ir užbaigti rungtynes arba... Arba ten žaisti ir parodyti, kas pas juos yra tarp kojų. Taigi, Nerijau, kas tarp kojų Kauno Žalgirio futbolininkams, manau, dabar jau visi žinome ir suprantame. Ar to užteks, kad jie iki sezono pabaigos išsilaikytų tame trejetuke? Nes, manau, tai būtų viena iš didžiausių staigmenų lygos sezone, jeigu Kauno Žalgiris finišuotų trečias. O matant tą taškų skirtumą nuo Vilniaus Žalgirio, vos 3 taškai skiria. Ir dar antrame rate bus tarpusavio mačas, kai žalgiriečiai susitiks Kaune. Ir jeigu Vilniuje pavyko laimėti pakankamai nesunkiai, po beje taip pat tokių grubių klaidų, kurias Kauno Žalgirio futbolininkai darė savo aikštės pusėje, tai išvykoje Vilniaus Žalgiriui gali būti riesta. Kol kas aš neskubėčiau Kauno Žalgirio registruoti Europos turnyruose, bet nes mano akimis jų žaidybinis potencialas yra labai panašus į Riterio ar Stumbro, bet vėlgi tai, ką kalbėjome apie Sūduvo Žalgirio santykį, į turnyro lentelės viduryje, Europos zonos apatinėje dalyje yra svarbu. Ir Kauno Žalgiriui iš tikrųjų yra labai svarbu tai, kad jie turi dabar 3 taškais daugiau už Riterius ir net 7 už Stumbrą. Tai yra, tos komandos, kurios suminėtos, jos nerinks tiek daug taškų ir nerinks taip lengvai kaip Sūduva ir Žalgiris. Na, nelengvai, tarkime, bet nerinks tiek daug. Tai yra jų nuostoliai, bet kuriuo atveju vienoje ar kitoje vietoje bus. Ir tai, kad sezono pradžioje Kauno Žalgiris iš tų 3 komandų patyrė mažiausiai nuostolių, aš manau, jau dabar yra labai, labai svarbus veiksnys, apie kurį turėtume kalbėti ir kurį patys kauniečiai turėtų vertinti labai pozityviai. Riterius mes šitai pagyrėme už jų šuolį į viršų ir iš tikrai pasikeitusi kokybiškai žaidimą. Stumbras, na, iš esmės gal viskas klausosi taip, kaip ir tikėjomės prieš sezoną, nes susirinkus likus kelioms savaitėms iki pirmųjų rungtynių, nors ir išlaikius komandos brandulį ir pirmą ratą demonstravus, na, labai gerą ir kokybišką ir rezultatyvų futbolą, antrame rate 2 taškai per 5 rungtynes ir panašu, kad Stumbras sėda ir patruputį krinta iš tų tos ketveriukės lenktynių. Baterijos sėda, turbūt ir vėlgi tos pačios rungtynės su Kauno Žalgiriu yra to atspindys. 3-0, kol jie dar bėga ir po to 4 praleisti įvarčiai, klausimas, kodėl, turbūt todėl, kad nebebėga. Taip, na ir mes matysime stumbrą jau gegužės 31 dieną Vilniuje, rungtynės su Žalgiriu ir beje, čia noriu atkreipti dėmesį, kad tai bus 13-asis turas ir tas turas prieš rinktinių pasirodymą atrankos varžybose. Ir tame ture, prieš paskutinėme antrojo rato ture, susitiks Žalgiris ir Stumbras, Palanga ir Sūduva, Riteriai ir Kauno Žalgiris, kas beje irgi labai svarbios rungtynės abiem komandom, Panevėžys ir Atlantas. Na, Atlantas iššovė tokį irgi gana netikėtą truputėlį į viršų, įveikė Palangos ekipą ir dabar tarsi taip solidžiai užsiėmė 6-ąją vietą. Tiesa, ne visai solidžiai nuskambėjo žiniasklaidoje pranešimai, kad Atlantas, arba bent jau kai kurie Atlanto žaidėjai tariami, galimai žaidžiantis nelabai švarius žaidimus. Ir pats Atlantas tai sureagavo, tai yra, taip. Jie patys nėra įstikinę, kad taip nėra. Derėtų suprasti, kaip prezidentas sako, kad bus vidinis tyrimas. Taip, na, iš tiesų keista būtų, nes man tikriausiai visi prieš sezoną žiūrėjome truputėlį skeptiškai kitą komandą. Tačiau būtų labai apmaudu, jeigu Atlantas, bandantis prisikelti iš pelenų ir atgimti, būtų tikrai įsivėlęs į tokias negražias machinacijas. Aš nuoširdžiai tikiuosi, kad to nebus. Bet kuriuo atveju, Nerijau, Atlantas išsilaikys 6-tuke, matai šią komandą ir sezono pabaigoje pretenduojančią į tą 6-tą vietą, kuri leistų ramiai užbaigti metus. Aš suprantu, kad nuo vasaros dar nemažai priklausys. Ten yra tų kabančių sprendimų, tai yra priklausys nuo to, kaip Atlantas
vykdo savo finansinius įsipareigojimus ir kaip tai vertins Lietuvos futbolo vadovai, tai yra ar jie galės kažką daryti per perėjimų langą, ar apskritai gali būti ten ir rimtesnės sankcijos. Daug priklausys nuo to, kalbant apie tą žaidimą, kurį rodo klaipėdiečiai. Jie nėra, mano akimis, jie nėra daug stipresni už Panevėžį ir Palangą. Tai yra, jeigu skirstytume turnyro lentelę, dalį jūs sudėliojame, tai yra pirmos dvi, nuo trečios iki penktos. Panašaus pajėgumo komandos ir aš sakyčiau nuo šeštos iki aštuntos irgi pagal savo potencialą, tai yra panašių galimybių komandos. Taigi ir būtent tryliktajame lygos turėje mes matysime Panevėžio ir Atlanto rungtynes Panevėžio Stoties stadione, taip kad tas turas turėtų atsakyti daug klausimų arba bent jau galbūt įnešti tam tikro aiškumo, kokia yra dabartinė komandų padėtis. Kodėl aš kalbu apie tą turą? Lietuvos futbolo rinktinė birželio 7 dieną žais su Liuksemburgu, mes apie tai jau šnekėjome. Laisvės TV nori pasiūlyti jums, gerbiami žiūrovai, ateiti į stadioną, pasižiūrėti rungtynes, pasirkti už lietuvius, palaikyti juos šioje kovoje. Tai visai galite nesunkiai padaryti, dalyvaudami mūsų tokia kukliame žaidime, tai yra laimėti bilietus, pakvietimus į rinktinės rungtynes. Jums tai reikės komentaruose parašyti vienų A lygos rungtynių rezultatą, spėjamą rezultatą. Tas rungtynes mums parinks Nerijus Kesminas, Nerijų Ašvardijų, Žalgiris Tumbras, Palanga Suduva, Riteriai Kauno Žalgiris, Panevėžys Atlantas. Kokias rungtynes norėtum parinkti ir žiūrovai galėtų pažaisti spėlionę? Riterius Kauno Žalgirį jamam, nes mano akimis turnyrinė prasme tai yra įdomiausios rungtynės ir rezultatas tikrai nėra lengvai spėjamas. Riteriai Kauno Žalgiris iki birželio pirmos dienos ir matau 19 valandos galite spėlioti, galite palikti savo spėjamą rezultatą komentaruose po šios laidos įrašų. Na ir tie, kurie bus laimingieji, tai nesakome kiek jų, bet bus tikrai daugiau negu vienas, laimės pakvietimus, bilietus į Lietuvos rinktinės rungtynes su Liuksemburgu. Tai tiek būtų žinių iš Lietuvos futbolo arenų su Nerijum Kesminu, beje, kadangi vis dėlto reikia pabaigti pozityvę gaidą, taip, tas rungtynes, ta mūsų laida, atsiprašau, tai aš noriu pasidžiaugti salės futbolo pasiekimais. Salės futbolo pasiekimai yra tokie, kad Lietuva 20 metų rudenį priims pasaulio futsal čempionatą. Pasaulio futsal čempionatą. Ir štai darbai tiesiog verda, tiesiog vyksta viskas pilnu pajėgumu. Jeigu galima būtų tikėti Lietuvos futbolo federacijos vadovais, neseniai lankėsi FIFA inspektuojantis asmenys, aplankė visas Lietuvos futbolo arenas. Kurias numatydami, kad tai bus Lietuviai pasistatę dar 2011-ais. Taip, Vilniuje, Kaune, Šiauliuose, Panevėžyje ir Klaipėdoje ir liko maloniai nustebinti, sako, fantastika, sako, vyrai, jūs turite geriausias futsal arenas pasaulyje. Pasaulyje, taip, ir čia tikrai galima pras jūs pravest futbolą. Futsal čempionatą, na, išskyrus ten smulkmenėlės, kur ten paskui treniruotis reikėtų, arba kaip, bet Siemens arenoje, Žalgirio arenoje, Saulės arenoje, Sido arenoje, Švyturio arenoje, na, nors dabar gali imti ir žaisti futsal čempionatą. Štai su tuo aš sveikinu mūsų salės futbolą, mūsų Lietuvos futbolo federaciją ir šią pozityvią gaidą norisi baigti laidą. Nerijau, kaip ir gražiai baigiamą laidą, taip? Pozityvas visada gražu. Ir dar šitiek pozityvo. Jeigu jūs norite ateiti į stadioną ir aplankyti, palaikyti Lietuvos futbolo rinktinę, rungtynėse su Liuksemburgu, Laisvės TV jums taip pat suteikia tokią galimybę ateisti į stadioną ir mes kartu pasidžiaugsime Lietuvos vyrų futbolo rinktinės pergalę. Atgimimu. Nerijus Kesminas už atgimimą, aš už pergalę. Ačiū visiems žiūrėjusiems ir iki kito karto, birželio pabaigoje. Iki.